बीमारी लिथुआनियाई भाषा लिगोस लietuvių kalba रोग liga influenza gripas zukom peršalimas atisar viduriavimas dama astma Choti mata. Veja raupiai. Diphtheria. Difterija. Malaria. Malaria. Khasra. Timai. Tanikashot meningitas galsua kiaulytė pneumonija plaučių uždegimas dhanustamb stabligė Yakshma. Tuberkuliozė. Kukkur khasi. Kokliušas. Chechak. Raupai. Rabies. Pasiutligė. Plague. Maras. Pramėjai. Gonorėja. Antržvar. Vidurių šiltinė. Hedža. Cholera. Anthrax. Juodligė. Muhase. Spuogas. Švasnišot. Bronchitas. Manobranšrog. Silpna protystė. Madhume. Cukrinis diabetas. Apasmar. Epilepsija. Vatarakt. Podagra. Khaj. Niežai. Tvačašot. Dermatitas. Alergy. Alergija. Karkat rog. Vėžys. Hamare channel ko subscribe karna na bhule. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo.